Meno kritikai iki šiol neatsakė į klausimą, kaip dainuoti yra geriau – ansamblyje ar po vieną. Mūsų atsakymas paprastas – geriausia dainuoti yra iš širdies. O jeigu kažkam pasiseka, tai ir iš natų. Klausom. Kaip? Mhm, glorija. Kol kas glorija, taip. Aha. Ministerijai. Jo. Apsai bus, apsai akauntai bus, viskas bus. Bus delytai akauntai, powerpointai bus, viskas. Viskas gerai, gerai. Seivinu užsakymą. Tikrai bus geriau negu pas Stakieną. Padarysim geriau negu pas Stakieną. Pažadu. Viskas. Tvarko, lekiam prie darbo. Prie darbo. Ha? Yra užsakymas. Aha. Žemės ūkio ministerijai kažkokia firma laimėjo konkursą. Kompiuterinė firma. Žemės ūkio ministerijai reikia suskaičiuoti keulės. Kad visas keulės būtų kompiuteriai. Ir jiem reikia dainos. Tai firmai, supranti? Aš su keuliam nedirbsiu. Aš irgi ne. O kodėl jau ne? Ką, žemės ūkio ministerijai kas dirba? Keulės į kurapkos ten. Taigi mes su tą firmą dirbsim. Aš prieš 2 mėnesius jau man reikėjo plūgo į akėčių techninį apžiūrą praeit. Va, špiguti. Sako, posūkius į akėčių sidėk, o prie plūgo dar arklį atvesk. Tai va, art negaliu, tai mėmiausi muzikos, kad daugiau nieko nemoku. Užmirštų tą ministeriją, mes dirbsim su kompiuterinė firma, jinai davė užsakymą, supranti? Su ją dirbsim, o jų direktorius tai toči nepasinešęs. Žinai, ką jis nori? Nu? Dainuojamosios poezijos. O ne, čia blogiau už keulės. Paklausyk, ką girdi. Ką? Jie norėjo pasikviesti Bareikį, Smoryginą, Razauską, bet visi užimti akacijų aliejai. Tai kas beliko? A ką, mes turim pasirinkimą? Ką? Turi? Gerai. Rytais valgyt nori? Nori. Tai va, ir galvok. Ant kokio bardo muzikos dėsim žodžius? Ant Smorygino dėsim. Nu, dedam ant Smorygino. Ant Smorygino melodijos. Gerai. Davai. Glorija. Glorija. Lietų per purvyną, per nekonvertuotą bylą, keitėm plokštę motininę, leidom chromą ir mozylą. Ir lingavom lingu, o apdeitas vis ratų, tarp procesorių galingų ir pasvordų nulaužtų. Už kompiuteristo dalią, už galingą routerį ir už tai, kad dosai gali būt kaip Windowsai geri. Ir už tai, kad dosai gali, ir už tai, kad dosai gali būt kaip Windowsai geri. Per tą lietų, per purvyną pagal muziką lingavom, kūri hardą išorinį, mes iš torentų pumpavom. Kantriai dirbo aušintuvas, džiuvo printerio dažai, atminties mažoka buvo, net ir ramų per mažai, bet monitorius dar reikia. Ar norėtų snigt ar lyt, tik patarkit, ką mums reikia, spausti enter ar delyt, tik patarkit, ką mums reikia, tik patarkit, ką mums reikia spausti enter ar delyt.